Į pasaulio parduotuvių lentynas atkeliavus naujos kartos konsolėms, daugelis yra tokie susijaudinę, jog negali sulaukti dienos, kai galės patys jais pažaisti. Galingesnė geležis, naujieji judesių fiksavimo sensoriai, daugiau profilio nustatymų žaidėjams leis dar patogiau pasiekti bet kokį turinį, bei žaisti žymiai geresnės vaizdo bei garso kokybės žaidimus. Būtent todėl šis topas yra skirtas prisiminti vienus iš geriausių pastarosios kartos žaidimų, skirtus Xbox 360 konsolei. Tikriausiai niekas nepaneigs, jog tai viena įsimintiniausių lenktynių serijų skirtų šiai konsolei. Forza serija mus visuomet stebino savo tikroviškumu, automobilių gausa, realistiškų valdymų bei trasomis, kurios iš tiesų pasaulyje egzistuoja. Tai ir buvo vienas iš didžiausių pranašumų prieš kitus rinkoje buvusius žaidimus, nes su kiekviena nauja dalimi žaidimas pasiūlydavo vis daugiau. Puikų žaidimų įvertinimas, kuris vidutiniškai yra apie 9.2 iš 10 ir 10 milijonų kopijų pardavimas, šiuos faktus tik patvirtina. Trečiojo asmens šaudyklė, kuri mus nukels į Seros planetą, kurioje vyksta karas tarp žmonių, roplinių humanoidų, dar žinomų kaip lokustai, bei mutantų, lambentų. Visa žaidimų serija tiesiog yra paženklinta krauju dėl žiaurių scenų. Pirmoje dalyje mes kovojame prieš lokustus, kurie norėjo sunaikinti visą žmoniją. Antrosios veiksmas vyko 6 mėnesiai po pirmosios dalies veiksmo. Mes vis dar kovojame prieš tuos pačius priešus, kuriuos privalome nugalėti galutinai. Trečioji dalis mus nukelia dar po 2 metų nuo antrosios dalies veiksmo, kai iš Delta būrio narių liko vos keletas ir jiems tenka susidurti akis į akį su nesustabdomomis lambentų pajėgomis. Alan Wake. Remedy studija iš tiesų 2010 metais nustebino visus. Po 7 metų pertraukos sukurdama iki širdies gelmių sukrečiantį siaubo psichologinį trečiojo asmens žaidimą. Istorija mums pasakoja apie rašytoją, kurio žmona dingsta per judviejų atostogas Ramiojo vandenyno šiaurės vakaruose. Kol Alanas ieško savo žmonos, jis pradeda suprasti, jog visi nutikimai atsitinka pagal jo paties parašytos knygos siužetą, kurios jis net nepamena rašęs. Nuostabi žaidimo grafika, unikali ir dar niekur negirdėta Stiveno Kingo romanų įkvėpta istorija, labai gražus garso takelis bei puikiai sukurti dialogai tiesiog negali palikti abejingų. RPG stiliaus atstovas ir vienas iš populiariausių Xbox konsolės žaidimų, kuris mus nukelia į Albiono pasaulį. Jame visi mūsų poelgiai teigiamai arba neigiamai veikia bendravimą su Albiono pasaulio gyventojais, nes mūsų valdomas personažas gali krypti į gėrio arba blogio pusę. Viskas priklauso nuo elgesio, kaip jis atliks užduotis. Žmonės reikš veikėjų simpatiją arba ims bijoti jo ir vengti, laikys plėšiku ar kitu pavojingu personažu. Visas žaidimas tai nuostabi pasaka, kurios nesinori greitai užbaigti, o Kinect įrenginys naujausią dalį Fable The Journey dar labiau pagyvina. Ne vienas nenusteps, jog šis žaidimas yra mūsų topo viršūnėje. Tai viena brangiausių ir sėkmingiausių žaidimų serijų Xbox konsolei, bei viena geriausių pirmojo asmens šaudyklių skirtų konsolėms. Žaidimas veiksmą, fantastiką ir humorą sumaišantis į vieną nuostabią seriją. Žaidimai mus nukelia į tolimą ateitį, aplankysime net 8 skirtingas planetas, kariausime prieš įvairiausių rūšių priešus ir visa tai dėl vieno tikslo – sunaikinti įžūlių priešų pajėgas. Labiausiai Halo serija yra populiari dėl daugelio žaidėjų režimo. Žemėlapių įvairovė, puikiai sukurtos vietovės bei įdomi eiga žaidėjus džiugina ilgomis valandomis nepabostančio veiksmo. Tai žaidimas, kurį rekomenduojame pažaisti tiek naujokams, tiek ir jau žaidusiems šį žaidimą. Dėkojame, kad žiūrėjote, o jau visai netrukus pasirodys ir PlayStation 3 žaidimų topas. Taip pat po šio vaizdo siužeto parašykite, koks būtų jūsų Xbox 360 žaidimų top 5.